Sveiki, tai ką artėja dar vienos Eurolygos varžybos, šį kartą prieš Dubajų, tai nieko nelaukiant ir pradėkime. Tai Žalgiris laimės prieš Dubajų, pirmas būstas Skorpionė, Skorpionų valdovas Marsas, antram būste nei tin gerai jaučias Šaulyje, nei labai gerai, nei labai blogai. Septintas būstas Dubajus, Jautė, Venera yra Skorpionė labai silpna, tačiau yra ant pirmo namo viršūnės, todėl rodo, kad Dubajus bandys kontroliuoti ir labai stengsis primesti savo žaidimą, bet dėl labai silpnos Veneros nežinau, ar jam užteks jėgų, entuziazmo, noro, motyvacijos. Kitas pliusas Žalgiriui 10 būsto valdovas Liūtė, tai yra Saulė yra pirmam būste, tai kaip sakė Žalgirio būste. Todėl atrodo, kad turėtų Žalgiris laimėti. Bet ta Venera pirmo būsto viršūnės yra labai neraminanti. Tačiau turime mėnulio kvadratūrą į Marsą, kas rodo komandos norą nepasiduoti, kovoti iki galo. Todėl taip spėsiu, kad Žalgiris vis dėlto laimės, nors ir ta Venera ant pirmo būsto viršūnės yra neraminanti, bet kaip jau minėjau, yra labai silpna. Tai ačiū uždėmesi ir iki kitų kartų.